prastėjančius mokinių rezultatus atskleidžia ir pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimo PUPO rezultatai. 2021 metais 19 sveikų 70% laikiusiųjų nepasiekė patenkinamo matematikos PUPO pasiekimų lygio. Įvertinimas buvo žemesnis nei 4 balai. Dabar mokinių mokymosi pasiekimų vertinimo pokyčiai žemesnėse pakopose, kokie yra numatomi. Numatoma, kad 4 ir 8 klasėje siūloma vykdyti elektroninius nacionalinius mokinių pasiekimų patikrinimus, kuriuose dalyvaus visi mokiniai. Iki šiol patikrinimuose dalyvauja tie mokiniai, kurie nori dalyvauti. Užduotis mokiniams bus rengiamos ir pateikiamos centralizuotai per elektroninę vertinimo sistemą. Patikrinimai vyks mokyklose dalyvaujant mokyklos mokytojams, nemokiusiems vertinamo dalyko ar klasės. O atliktų užduočių vertinimas vyks automatizuotai. Toliau 4 klasėje mokiniui, nepasiekusiam patenkinamo pasiekimų lygio nacionalinių mokinių pasiekimų patikrinimo metu, 5 klasėje bus teikiama papildoma mokymosi pagalba spragoms likviduoti. Toks pats siūlymas yra ir 8 klasėje besimokantiems mokiniams, kurie nepasieks patenkinamo pasiekimų lygio nacionalinių patikrinimų metu. 9 arba 1 gimnazijos klasėje bus teikiama papildoma pagalba spragoms likviduoti. Toliau mokinių mokymosi pasiekimų vertinimas baigus pagrindinio ugdymo programą. 10 arba 2 gimnazijos klasėje siūloma vykdyti elektroninius pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimus, vėlgi kuriuose dalyvautų visi mokiniai. Užduotis mokiniams bus rengiamos ir pateikiamos centralizuotai per elektroninę vertinimo sistemą. Patikrinimai vyks mokyklose dalyvaujant ir kitos mokyklos mokytojams. Taigi, tai būtų nauja ir atliktų užduočių vertinimas vyks ir automatizuotai, ir centralizuotai pasitelkiant mokytojus vertintojus. Toliau, pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinime taikoma ta pati 10 balų vertinimo skalė. Gavus nepatenkinamus pasiekimų patikrinimo įvertinimus, baigiant 10 arba 2 gimnazijos klasę, patikrinimą bus galima kartoti tais pačiais mokslo metais. O tęsti mokslus 3 gimnazijos klasėje galės tik mokiniai, turintis patenkinamus 10 arba 2 gimnazijos klasės dalykų metinius pažymius ir pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimų įvertinimus. Kitu atveju yra siūloma kartoti kursą arba rinktis profesinį mokymą, kartu įgyjant pagrindinį išsilavinimą ir profesinę kvalifikaciją. Mokinių mokymosi pasiekimų vertinimas baigus vidurinio ugdymo programą. Siūloma didinti reikalavimus viduriniam išsilavinimui įgyti ir nuo 2025 metų, baigiant mokyklą, taptų privaloma išlaikyti ne 2, o 3 brandos egzaminus. Būtų organizuojami tik valstybiniai brandos egzaminai. Šito žodžio valstybiniai siūloma atsisakyti, tai liktų tiesiog brandos egzaminai. Tai lietuvių kalbos ir literatūros bei matematikos. Būtų jie organizuojami bendrojo ir išplėstinio kurso. Toliau nauja tvarka būtų pradėta taikyti nuo 2023 metų rugsėjį 3 gimnazijos klasėje pradėjusiems mokytis mokiniam. Šiuo metu brandos atestatui gauti privalomi 2 egzaminai. Lietuvių kalbos ir literatūros, bei vienas pasirenkamasis. Tačiau,
kaip rodo 2021 metų statistika, tik du brandos egzaminus rinkosi vos 21% visų brandos egzaminus laikiusiųjų, kiti rinkosi 3 ir daugiau brandos egzaminų. Norint pretenduoti į aukštąją mokyklą, reikia būti išlaikius bent 3 brandos egzaminus. Antrasis ir trečiasis brandos egzaminas būtų laisvai pasirenkamas, jeigu įsiteisintų šitą tvarką ir būtų reikalingi 3 brandos egzaminai. Prognozuojama, kad antras pagal pasirenkamumą būtų matematikos brandos egzaminas, kurio privaloma ir dabar mokosi visi gimnazistai. Šio egzamino iki šiol reikėjo stojant į aukštąsias mokyklas, aišku, išskyrus menų studijas. Dabar matematikos valstybinį brandos egzaminą renkasi laikyti apie 60% abiturientų. Svarstoma, kad matematikos brandos egzaminas galėtų tapti privalomu, kaip yra daugumoje ES valstybių, tačiau vėlgi šis sprendimas reikalauja papildomo dar pasirengimo. Jeigu kalbėt apie praeitus metus, tai matematikos brandos egzaminą laikė daugiau kaip 16 tūkstančių mokinių, dėja neišlaikė 15 sveikų 20%. Manoma, kad arba siūloma teisingiau būtų pasakyti, kad gimnazijose matematikos mokymas vyks tik išplėstinių kursų. Mokantis vidurinio ugdymo programoje kartu su profesinio mokymo programa arba su specializuoto ugdymo krypties programa, matematikos mokytis bus galima bendruoju arba išplėstiniu kursu. Dabar kalbėsiu apie vidurinio ugdymo kaupiamą įvertinimą ir tarpinius patikrinimus. Tai yra naujiena. Ir, sakykime, pradėkime nuo to, kad brandos egzaminų vertinimui būtų naudojama 100 balų skalė. Iš jų 40 balų mokinys galėtų surinkti tarpinių patikrinimų metu. Tarpinių patikrinimų metu surinkti duomenys bus kaupiami mokinių registre ir panaudojami galutiniam dalyko įvertinimui įrašomam į brandos atestatą suformuoti. Tarpinis patikrinimas. Matematikoje siūlomi 2 tarpiniai patikrinimai. Bus laikomas išlaikytų, jei mokinys jame surinks ne mažiau kaip 16 balų iš maksimaliai galimų 40 balų. Neišlaikius tarpinio patikrinimo, jį bus galima perlaikyti ne anksčiau kaip po 2 mėnesių. Siūloma organizuoti 2 tarpinius patikrinimus, tarpinį pirmąjį 20 balų. Trečioje gimnazijos klasėje kovo balandžio mėnesiais, rengdami programą, mes tiesiog sudėliojame temas taip, kad mokytojai tikrai žinotų, kurią temą išėjus arba po kurios temos numatomas tarpinis patikrinimas. Kad nebūtų taip, kad išėjau temas vienokias, o tarpinis patikrinimas visai iš kitų temų. Ir antrasis tarpinis patikrinimas, irgi 20 balų, vyktų ketvirtoje gimnazijos klasėje sausio vasario mėnesiais. Vėl lygiai taip pat mokytojams iš anksto būtų žinoma, po kokių temų vyks tie tarpiniai patikrinimai. Užbėgdama už akių noriu pasakyti, kad nebebus atskirų nei tų patikrinimų kažkokių programų, nei egzamino, brandos egzamino programos. Viskas remsis ir rengiama bus pagal bendrąją programą. Bet vėlgi primenu, tai yra kalbama tik kol kas apie projektus. Dabar kaupiamasis vertinimas ir tarpiniai patikrinimai. Brandos egzamino metu mokinys galės surinkti maksimaliai 60 balų. Ir brandos egzaminas bus laikomas išlaikytų, jei bendra tarpinio patikrinimo, šiuo atveju 2 patikrinimų, ir brandos egzamino vertinimų suma bus ne mažesnė kaip 50 balų.
Tai yra bus pasiektas patenkinamas pasiekimų lygis. Taip, brandos egzaminą mokinys galės laikyti tik turėdamas patenkinamą dalyko metinį vertinimą ir išlaikęs jo tarpinius patikrinimus. Jeigu mokinys dalyvaus tarpinėme patikrinime arba tarpiniuose, tačiau brandos egzamino apsispręs nelaikyti, brandos atestate bus įrašoma surinkta tarpinio patikrinimo balų suma. Ji niekur nedings, bus užfiksuota ir matoma. Dabar, kad pereiti prie vertinimo dalies, tai yra tų tarpinių patikrinimų, kad būtų aiškiau, kasgi ten bus tikrinama, kaip tikrinama, aš įdėjau lentelę, kuri, atkreipkite dėmesį, pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo matematikos pasiekimai. Šitie trys pasiekimai, A, gilus supratimas ir argumentavimas, pasiekimų sritis B, matematinis komunikavimas, pasiekimų sritis C, problemų sprendimas, eis per visas klases nuo pirmos iki dvyliktos. Tik atitinkamai sunkės temos, bet visi šitie pasiekimai turės atsirasti visose temose ir visose klasėse. Tai kaipgi skaidosi pirmasis A, gilus supratimas ir argumentavimas. A1 tinkamai atlieka ir paaiškina matematinės procedūras. A2 pastebi, nustato dėsningumus, panašumus ir analogijas, kelia hipotezės. A3 argumentuoja ir vertina matematinės idėjas, sukuria nuoseklę, logiškai pagrįsta teiginių seką ar užduoties sprendimą, vertina pranešimo logiškumą. A4. Apmąsto, įsivertina matematikos mokymosi procesą ir rezultatus, planuoja mokymasi. Pasiekimų sritis B – matematinis komunikavimas. B1. Paaiškina, perfrazuoja įvairiomis formomis – tekstu, paveikslu, schema, formulė, lentelė, brėžinių grafikų, diagrama, pateikta matematinį pranešimą. B2. Tiksliai ir tinkamai, laikydamasis etikos, vartoja matematinę kalbą – terminus, simbolius, žymėjimus, formulės, atlikdamas užduotis, tinkamai cituoja šaltinius. Ta dalis tinkamai cituoja šaltinius, tai aišku, kad atliekant projektus ir panaudojant kažkokių autorių medžiagą ar dalį jos. B3, kurie pristato matematinį pranešimą, atsirenka reikiamą informaciją, naudoja tinkamas fizinės ir skaitmeninės priemonės, atsižvelgia į adresatą ir komunikavimo situaciją. Pasiekimų sritis C3. Atsiprašau. Taip, pasiekimų sritis C3 modeliuoja įvairaus konteksto suprantamas ir prasmingas situacijas, skaido problemą į dalis, nustato jų tarpusavio santykį, suformuoja matematinį klausimą, užduotį. C2. Pasiūlo ir vertina alternatyves probleminės užduoties sprendimo strategijas, sudaro užduoties sprendimo planą ir jį gyvendina. Ir C3 įvertina matematinės veiklos rezultatus, daro išvadas, jas interpretuoja nagrinėtos problemos kontekste. Kaipgi dabar šitie pasiekimai susišaukia su kompetencijomis. Turbūt jau ne vienas girdėjote, galbūt dalis iš jūsų dalyvauja jau ir įvairiuose projektuose, organizuojamuose švietimo ir mokslo ir sporto ministerijos ir nacionalinės švietimo agentūros. Ir tikrai jau girdėjote apie 7 kompetencijas. Mokysime kompetencijas, eisime per kompetencijas dalyku, tai būtų teisingiau pasakyti. Ir dabar, jeigu
pažiūrėti, kaip gali susišaukti kompetencijos ir pasiekimų sričių sąsajos. Tai dabar pirmoji kompetencija, pažymimo kompetencija, matome, kad ją galima rasti ir A srityje, ir B, ir C. Toliau socialinė, emocinė ir sveikos gyvensenos kompetencija. Tai jeigu A srityje ir B mes tikrai ją galime aptikti, tai problemų sprendime ko gero nelabai, bet mokytojai yra išradingi ir negalima pasakyti, kad nei vienas nesuras ir problemų sprendime negalės pritaikyti šitos kompetencijos. Toliau, kūrybiškumo kompetencija, tai eitų per visas sritis. Toliau, pilietiškumo kompetencija, tai žinoma, kad jos mes nerasime, gilų supratimas ir argumentavimas, tačiau rasime matematinis komunikavimas, problemų sprendimas. Toliau, pažiūrėkime, kultūrinė kompetencija atsiranda tik matematinėme komunikavime. Natūralu, kad negalime mes mokydami taisyklių, apibrėžimų, eidami kurso dalį, nei iš šio, nei iš to pulti prie, sakykime, kultūrinės kompetencijos ir bandyti pateikti tai kaip suprantamą dalyką. Bet vėlgi, mokytojai išradingi, tai tikrai nėra galutinis sprendimas. Toliau, komunikavimo kompetencija tikrai visose srityse. Ir skaitmeninė kompetencija tikrai visose. Nesenai turėjau mokytojų klausimą, ką dabar daryti, argi kiekvienoje pamokoje aš visas kompetencijas ir panaudosiu. Tikrai taip nebus, tačiau pažinimo kompetencija ir komunikavimo kompetencija tai tikrai randama kiekvienoje pamokoje. Norėčiau iš karto pagituoti, kad vasario 14 dieną Šiaulių Didždvario gimnazija organizuoja matematikos ir IT konferenciją, kurioje pristatysime matematikos bendrosios programos projektą, tai yra pagrindinio ugdymo ir vidurinio ugdymo. Taigi, apžiūrėjome pasiekimų sąsajas. Dabar galime pereiti prie išorinio vertinimo pagrindinėme ugdyme. Kalbėsime apie NMPP ir PUPA. NMPP 8 klasėje, PUPAS 10 klasėje. Tai kokia būtų užduoties struktūra? Kairėje pusėje yra mokymosi turinio sritis, skaičiai ir skaičiavimai, modeliai ir sąryšiai, geometrija ir matavimai, duomenės ir tikimybė. Į kiekvieną šitą turinio sritį įeina dar atskiri poskyriai. Ir ką mes matome, kad pirmai temai, sakykime, pirmai temai skirta, čia esame užrašę užduoti procentais. Bet tai irgi tai, ką čia dabar rodau, tai yra darbinis mūsų variantas. Ir pažiūrėkite, šitoje dalyje gilų supratimas ir argumentavimas. Tai yra A1, A2, A3, iš karto atkrinta A4. Kodėl A4 apmąsto įsivertina matematikos mokymosi procesą ir rezultatus planuoja mokymasi. Tai tikrai manome, kad atsiskaitimo metu mokinys to padaryti negalėtų. Matematinis komunikavimas. Tai būtų galima patikrinti visas sritis. O kalbant apie problemų sprendimą, tai elektroniniu būdu vargu ar galėtų patikrinti C3 sritį, kuri yra įsivertina matematinės veiklos rezultatus, daro išvadas, jas interpretuoja nagrinėtos problemos kontekste. Tai ir mes matome, kad tai yra 20 sudarytų, 20 procentų, 30, 20, 20 ir iš viso 100 procentų. Tai būtų kalba apie 8 ir 10 klasė. Ir koks galėtų būti užduoties pobūdis, rengiama užduotis centralizuotai, testas paėmėme, pabandėme paimti intervalą nuo 20 iki 25, nuo 30 iki 20 arba nuo 10 iki 15, čia trumpo atsakymo uždaviniai, pilno sprendimo, iš viso taškų 60, trukmė valanda ar pusantros. Tai vėlgi kartoju, tai yra
diskusijų klausimas kol kas. Ten buvo procentais, tai atitinkamai taškų skaičių 60. Dabar išorinis vertinimas vidurinėme ugdyme. Jau prieš tai buvo skaidrė, kur rodžiau, koks būtų tas išorinis vertinimas. Tiesiog noriu priminti, kad pirmoji tarpinio įvertinimo dalis tai kovo balandžio mėnesį trečiojo gimnazijos klasėje, antroji dalis tarpinio įvertinimo ketvirtojo gimnazijos klasėje sausio vasario ir brandos egzaminas baigiant ketvirtą gimnazijos klasę. Tai būtų trečioji dalis. Dabar pirmasis tarpinis įvertinimas, tai yra kaupiamasis, tai 1,20 taškų, tai bendrajam kursui. Vėlgi, čia yra surašytos tik pačios temos, tiksliau turinios rytis, tačiau jos kleidžiasi į potėmes, bandėme surašyti į lentelę, bet tiesiog ta lentelė gaunasi labai didelė ir nebe labai aišku, apie ką ir kas ten kalbama. Tai vėlgi, jeigu gilus supratimas, argumentavimas, arba kitaip sakant, tai buvo žinios kažkada, tai 8 taškai būtų matematinis komunikavimas, arba kitaip anksčiau buvo taigi sritis taikymai, vėlgi ką mes galime panaudoti, kokias pasiekimus sritis. Ir problemų sprendimas, matome, kad elektroniniu būdu galima tik tais, nu, skiriame 2 tuos taškus, kad realiai tik tiek te būtų galima patikrinti elektroniniu būdu. Tai iš viso 20 taškų. Išplėstinio kurso irgi pasiekimų sritys tikrinamos tos pačios, temos tos pačios, tik atsiranda vektoriai papildomai išplėstiniame kurse ir pabandėme padėlioti taškelius taip. Bet vėlgi kartoju jau kelintą kartą, tai yra projektas. Dabar antrasis kaupiamasis vertinimas arba antroji dalis. Tai yra T220, taip pat 20 taškų iš tų 40. Tai vėlgi temos, kalba eina apie bendrąjį kursą ir kokias pasiekimus rytis galėtume tikrinti ir po kiek tų taškelių mes vėl galėtume skirti. Kadangi elektroninis patikrinimas, tai problemų sprendimui vėl manome, kad daugiau 2 taškelių, ko gero mes ir negalime skirti, nes vargu ar bus įmanoma patikrinti. Išplėstinio kurso taip pat išsidėlioja, tačiau atsiranda vėlgi erdvės vektoriai ir kaip dėliojasi tie taškeliai. Taip, tas tarpinis patikrinimas, kaip jisgi galėtų atrodyti, kokia tos užduoties struktūra. Rengiama centralizuotai, pirma dalis būtų, sakykime, X kažkiek skirtingo tipo vieno ar kelių teisingų atsakymų, atsakymų sekos parinkimas, kelių teiginių susiejimo, tinkamos reikšmės priskirimo, informacijos tekste suradimo ir kitų. Testo klausimų būtų kažkiek X taškų toliau. Antra dalis N, pavyzdžiui, 2-4 struktūriniai klausimai. Juos sudaro skirtingo tipo automatiškai vertinimo klausimai susiję su pagrindinė bendra informacija pateikta struktūrinio klausimo pradžioje. Įvadinė informacija pateikiama tekstu, bet gali būti papildoma diagramomis, paveikslais, schemomis, lentelėmis ir panašiai. Struktūrinį klausimą sudarantis klausimai skirti bendrosios programos numatytams pasiekimams vertinti. Ir turi būti nepriklausomi vienas nuo kito, nesusiję su prieš tai pateiktais atsakymais. Iš viso būtų 20 taškų, trukmė vėlgi valanda pusantros. Vertinimas automatizuotas ir priedai, dėl priedų dar irgi vyksta diskusijos, pateikiamos pagrindinės formulės ir kita užduočiai atlikti reikalingą informaciją. Dabar einame prie brandos egzaminų. Bendrajam kursui. Tai dabar jau, jeigu mes tarpiniuose patikrinimuose patikrinome daugiau gilų supratimą ir argumentavimą ir matematinį komunikavimą, tai jau egzamino metu turėtume tikrinti daugiau problemų sprendimą.
Tai taškelius padėliojame taip, kaip tai atrodys, tai pamatysime dar ateityje. Ir pavyzdžiui, skaičiai, veiksmai, reiškiniai į tą temą įeina dar nemažai potemių, tai iš viso skiriami 9 taškai. Bandėme smulkinti ir bandyti kažkam duoti 2 taškelius ten 1, 3, tada kas atsitinka? Mokytojai dirba tikrai labai sunkiai, atsakingai ir egzaminui mokinius ruošia šiuo metu, tai tikrai pagal valstybinio brandos egzamino programą. Tai ką tai reikštų, jeigu prie kažkurios potemės nepridėjai taškelių, tai galbūt tą temą galima taip jau ir atsainiau, į ją atsainiau pažiūrėti. Tai todėl visai temai dėjome tam tikrą taškų skaičių, kaip mums atrodė, bet vėlgi tai dar nieko nereiškia, kad mes čia taip nusprendėme ir taip ir bus. Taigi sudėliojome ir vat, skirtumas didžiulis 6, 12, 42. Kaip atrodo išplėstinio kurso? Tai vėlgi mokymosi turinios rytis sudėliotos, erdvės vektoriai, integralai atsiranda. Tai dabar vėlgi tikrinamos pasiekimų sritis, štai tokios, ir vėlgi 6, 12, 42. Tai aišku, kad brandos egzamino metu esminis akcentas yra į problemų sprendimą. Brandos egzaminas, kokia būtų jo struktūra, vėlgi rengiama centralizuotai, pirma dalis testas, tai tie 6 taškai galėtų būti. Antra dalis trumpo sprendimo 12 taškų, tai čia tie mūsų taikymai. Ir trečia dalis pilnas sprendimas 42 taškai. Iš viso 60 taškų, trukmė 2-3 valandos, vertinimas centralizuotas, samdomi vertintojai. Ir vėlgi kokie galėtų būti priedai, juodraštis, formulė rinkinys, skaičiuoklis ir kita. Matysime, kogi galėtų tik iš tiesų reikėti atliekant brandos darbą. Dabar siūlomų pokyčių įgyvendinimas. Siūloma nacionalinius mokinių pasiekimų patikrinimus ir pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimus numatytose pasiekimų srityse, numatant ir atitinkamą mokymosi pagalbą, bei aukštesnius reikalavimus siekiant tęsti mokymąsi vidurinio ugdymo programoje, vykdyti nuo 2022-2023 mokslo metų, tai yra 2023 metų pavasarį. Vidurinio ugdymo vertinimo kaita sieti su atnaujintu vidurinio ugdymo programų įgyvendinimu. Tai yra, jei įgyvendinti nuo vėlgi 23 metų rugsėjo 1 dienos pradėjusiems mokytis 3 gimnazijos klasėje. Toliau norėčiau pasiūlyti, pirmadienį prasidėjo mūsų vertinimo, išorinio vertinimo renginiai, tai tikrai siūlyčiau mokinių pasiekimų vertinimui ir numatomiems pokyčiams aptarti skirtų renginių ciklas buvo pradėtas. Tikrai pasinaudoti šitą nuorodą, išgirsite ir kokios užduotis buvo siūlomas, kaip jas rengti, kaip joms rengtis, kaip mokyti mokinius. Tikrai labai naudingas renginys, jeigu dar kažkas nedalyvavote. Ir dar pridėjau tuo pačiu užduočių banką, iš kur galėtų imti tas užduotis. Manau, kad turbūt naujienos jokios nėra ir tuo užduočių banku jūs tikrai naudojate. Tai tiek būtų informacijos ir mano elektroninis paštas. Jeigu turėtumėte tikrai kažkokių pasiūlymų, rimtų pastabų, argumentų, siūlau parašyti šituo elektroniniu paštu. Kągi, dėkuoju Jums uždėmesi ir dabar bandysime atsakyti į Jūsų klausimus ir pastabas. Taip, matau, Eglė rašo, laba diena, kaip egzaminus laikys eksternai, kurie mokyklai yra baigę anksčiau ir nori perlaikyti ar naujai išlaikyti egzaminą, kurio reikia stojant, pavyzdžiui, universitetą. Beje, iki šiol į mokamas vietas gali stoti ir išlaikę tik vieną valstybinį egzaminą, nuo kurių
metų reikalavimai stojantiems į valstybės finansuojamas ir nefinansuojamas bus suvienodinti. Tai jeigu egzaminai prasidės, pirmieji 25 metais, tai nuo šitų metų turėtų ir aukštosios mokyklos pasiderinti savo priėmimą. Ir kadangi pati dirbu Šiaulių valstybinėje kolegijoje, esu docentė, dėstau matematiką, tai manau, kad nebeturėtų likti tokių priėmimų, kai priimami visi, kad tik mokykla išgyventų, ar tai universitetas, ar tai kolegija. Bet kol kas tikrai negaliu tai pasakyti. Užsirašysiu jūsų klausimą ir perduosiu ministerijos atstovam. Tai kalba eina apie eksternus. Gal mane gali kas nors papildyti iš mano komandos? Tai aš galėčiau šiek tiek papildyti, kaip dabar, sakykime, užsienio kalbos egzaminas yra kalbėjimo dalis ir eksternai taip pat eina į kalbėjimo dalį, taip ir čia eksternai turės iš anksto planuoti savo laikymą ir dalyvauti taip pat ir tarpiniuose patikrinimuose. Čia jau dabar su užsienio kalbom panašų modelį esame išbandę, tai manau, kad čia eksternam neturėtų būti problemų perlaikant egzaminus, jeigu tai planuoja iš anksto. Ačiū. Aš suprantu, kad baugina nauji, visi nauji ateinantys dalykai, tačiau mokytojai yra kūrybingi, labai kūrybingi, aš visada sakau, mokytojas yra ne specialybė ir ne profesija, tai yra gyvenimo būdas, kurie greičiausiai prisitaiko prie kintančios situacijos. Užtenka tik prisiminti, kada prasidėjo nuotolinis mokymasis. Kas greičiausiai prie jo prisitaikė, tai prisitaikė mokytojai. Tai čia toks, nu, tiesiog komentaras. Aš norėčiau paklausti, jeigu galima. Taip, prašau. Ar kažką tai praleidau, buvo sakoma, kad matematika bus privalomas egzaminas. Liks tik tai, ne tą norėjau pasakyti, liks tik tai A kursas. Ir po to aš nekėjau apie išplėstinį ir bendrąjį kursą. Čia kažko nesupratau ir antras dalykas, ar privaloma bus 11-12 klasėje, dabar yra privaloma mokytis. Taip, dabar yra A ir B kursai, numatomi B bendrasis ir vietoje A, nu kitai pavadintas į išplėstinį. Tai tas pats A kursas, bet jis pavadintas išplėstiniu. Bendrasis tai B kursas ir išplėstinis tai A kursas dabartinis. Taip teisingai supratote, gimnazijoje planuojamas tik išplėstinis kursas. Mums patiems kelia labai daug klausimų, kad tikrai yra mokyklose mokinių meniškos pakraipos, kuriem labai būtų reikalingas bendrasis kursas. Tai vat šitoje vietoje dar vyksta diskusijos ir turime vilčių, kad vis tik ir gimnazijose bendrasis kursas išliks. Dabar dar atsiprašau, klausėte, neatsakiau. Ar bus privaloma matematika, jeigu liek vien tik išplėstinė? Kol kas planuojama, taip manoma, kad galėtų būti privaloma, bet tai dar nėra galutinis sprendimas. Aišku, matematikai to labai norėtų. O egzaminą galės laikyti ir bendruoju kursu besimokę? Ne, manau, tik tais, jeigu mokėsi išplėstinių kursų, tai dabar čia nebuvo pristatytas bendrasis kursas. Tai buvo ir bendrasis, ir išplėstinis, abu kursai. Ką tik kėlė ranką Liucija? Noriu pritarti ir iš tikrųjų pasakyti, kad labai būtų visiškai neteisinga, jeigu gimnazijoje neliktų tiems vaikams, kurie pasirinkė meninį tikrai profilį, neliktų matematikos bendrojo kurso. Tai užtat norėčiau irgi pritarti ir kad
manau, kad tai būtų tikrai nesažininga ir negerai. Kiek norėjau pareplikuoti, tik tai ačiū. Ačiū už nuomonę ir galiu pasakyti, kad rengiant bendrasias programas, tiek bendrai, tiek išplėstinį kursą, rengėjų buvo paprašyta, kad bendrasis kursas tai būtų rimtas kursas, ne kažkoks labai palengvintas, bet pakankamai rimtas kursas, tik žinoma, jis turi skirtis nuo išplėstinio kurso, kad tai nebūtų tas pats, kad besimokantis bendruoju kursu tikrai gautų pakankamai daug žinių ir sėkmingai galėtų laikyti egzaminą. Tai, bet didelis noras ir viltis, kad bendrasis kursas atsirastų ir gimnazijoje. Taip, 100% pritariam, kad tikrai kad būtų gerai, kad atsirastų bendrasis kursas gimnazijoje. Ačiū. Taip, nes nu, tikrai negali visi vaikai mokytis išplėstinių kursų. Jeigu temos ten, kai žiūrėjote, atrodo, jos nesiskiria, eina ir bendrajame kurse, ir išplėstinėme, tačiau potėmės tai kitokios ir gylis yra mažesnis. Kiek einama formulių, sakykime, kalbant apie trigonometriją išplėstinėme kurse ir kiek einame bendrajame, tai yra tikrai skirtumas. Ryškus ir tos programos nėra lengvos, bet nėra vienodo lygio. Dabar dėl ko to B kurso norim atsisakyti, kad sakydams, ministerija sako, kad šiuo metu yra bendrasis kursas nuvertintas ir renkasi tie, kurie ten nori prisidėti tų pamokėlių ir tą planą savo susidaryti, mokymosi planą. Tačiau tikrai apie tą bendrąjį kursą, kuris yra dabar parašytas, tikiuosi matėte, skaitėte, gal matėte ir įgyvendinimo rekomendacijas. Kaip sakau, visada naujovės kaip ir gąsdina, tačiau iš kitos pusės pažiūrėjus, taip, yra nauja kompetencijų ugdymas dalyku. Tačiau, kalbant apie vidurinį ugdymą, trečią, ketvirtą gimnazijos klases, ar labai daug projektų mes galėsime padaryti, ar labai daug integruotų pamokų mes galėsime padaryti, kažkiek taip, bet pagrindinis akcentas jau yra rimtai matematikai. Labai džiaugiuosi, kad taip, Sigita. Aš norėjau paklausti dėl dešimtokų vertinimo, kad dešimtoj klasėje gautų ketvirtą per pupą, mokinys turi surinkti 31%. O bent jau šiuo metu 12 klasėje išlaikyti egzaminų užtenka 16%. Tai va čia toks didelis skirtumas, tai galbūt dėl to dešimtokai pas mums tai blogai ir laiko. Nenorėčiau komentuoti dabartinės situacijos, todėl kad nu, kalbu apie tai, kas planuojama. Dabartinėje situacijoje bent jau tikiuosi, kad tikrai jau žinote datą dešimtokai, kada laikys pupą ar NMPP, kas dabar pagal dabartinę programą eina ir kiek ten tų procentų, aš tikrai šiuo metu negaliu pasakyti. Gal galit mane kažkas papildyti? Planuojamas pereinamas laikotarpis, dabar mes turim labai nedidelį procentą išlaikymo ribai ir išlaikymo riba skaičiuojama pagal minimalius reikalavimus. Vėlgi, planuojant, kaip išlaikysime egzaminus, kokios ribos bus, tai yra kol kas tik siūlymai, bet tarsi turėtume dvi ribas. Viena būtų tik išlaikymui, aš išlaikiau egzaminą, bet neturiu galimybės stoti į aukštąją mokyklą, kita riba su tuo išlaikymu stoti į aukštąją mokyklą. Ir tie 50 taškų surinktų, kurie kartais tikrai atrodo labai bauginamai, yra ta antroji riba, kuri leistų vaikam nešti savo rezultatus stojant į aukštąją mokyklą. Bet kol kas šitie klausimai tikrai yra dar diskusiniai, dar nenuspręsta ir toliau dar vyksta darbai žiūrint na, rezultatus, modeliuojant, kaip atrodys rezultatai vienu ar kitu atveju. Mane labai domina 8 klasės NMPP patikrinimai. Ar jie turės kokią nors įtaką tolimesniam vaikų
mokymus įstojimui į gimnaziją? Taip, geras klausimas labai. Šitie vertinimų rezultatai bus fiksuojami ir eis paskui vaiką į mokyklą. Jeigu jis perės iš vienos mokyklos į kitą, paskui vaiką ateis ir šitas vertinimas. Ne taip kaip dabar, kad mokyklos nežino, jeigu pasisakė vaikas, tai pasisakė, o tokių duomenų nėra, todėl kad ir dalyvauja ne visi mokiniai šituose patikrinimuose. O nuo pradėjus įgyvendinti šitą projektą, įvertinimai NMPP 8, 10, 4 eis paskui vaiką iš vienos mokyklos į kitą ir iš vienos klasės į kitą, jie bus matomi. Tik noriu dar kartą akcentuoti, kad nebeliktų, jeigu tos programos būtų patvirtintos, nebeliktų atskiros matematikos brandos egzamino programų. Jos atskiros nebebūtų, tai būtų viena bendra matematikos programa.